koncertmeisteris Liutauras Milišauskas. Jie atliko totorių liaudies dainą Kubele, Kubelis. Ačiū vadovai ir dainininkams. Kauno apskrities totorių bendruomenės komiteto pirmininkas Kęstutis Šapranavičius tars pasveikinimo žodį ir pristatys fotografijų parodą Lietuvos totoriai Kaune. Labą dieną, ponios ir ponai. Noriu pasveikinti susirinkusius dar kartą, kas tai buvo prie lentos pašventinimo, atidarymo. Mūsų renginį, žinau, kad dalyvauja Lietuvos gyventojų rezidencijos ir genocido tyrimo centro generalinė direktorė, Lietuvos švietimo, Kaunas vadovybės atstovai, Ukrainos garbės konsulas Lietuvoje Vygantas Manijas. Taip pat yra svečių iš Didžiosios Britanijos, tai yra giminės Aleksandro Romanovskio. Gerbiami ponios ir ponai, noriu tiesiog pasidžiaugti, kad tokia šventė jinai yra Kaune. Šiais metais Lietuvos totoriai švenčia 620 metų apsigyvenimo LDK teritorijoje šventė. Vienas iš renginių jų visą eilę respublikoje vyko ir dar vyks pas mus čia Kaune. Esam dėkingi karininkų kariuomenės vadovam, krašto apsaugos ministerijai, kad leidžia pasinaudoti šią puikią geriausią Kaune salę. Tiesiog mes esam dėkingi tautinių mažumų departamentui prie Lietuvos vyriausybės, kad padėjo šitą renginį surengti. Ir aišku, labai mums svarbus yra informaciniai rėmėjai, tai Vytauto didžiojo karo muziejus, Kauno regiono valstybinės archyvas. Ačiū labai. Taigi, kadangi šiandien numatyta visa eilė pranešimų apie Aleksandro Romanovskio auką, apie tą birželio sukilimą, kuris yra ir kažkiek žinomas, bet kažkiek tai ir nežinomas, nelabai platinamas informacija. Bus dar pranešimų įvairesnių apie Krymo totorių gyvenimą pokarį Kaune. Taigi aš nenorėčiau labai kartotis pranešimų turinio, tiesiog apibendrinti labai trumpai noriu papasakoti apie fotografijų parodą, kurią mes čia demonstruojame. Visų pirma, tai yra surinkta medžiaga apie Aleksandrą Romanovskį. Yra iš tikrųjų medžiagos plažokai. Archyvuose mes radome tik tris dokumentus, šeimos laikymai, turėjo kažkiek nuotraukų. Aišku, mes pabandėm pasižiūrėti, ką dar galime surišta su šio žmogum surasti medžiagos. Tai viena nuotrauka yra būtent paminklo Raižių kaime, kapinėse, kur yra tas paminklas skirtas visai Turhan Baranovskų šeimai, visiems, kurie negrįžo ir vyresnių artistų dainų ir šokių. Ačiū. Lietuvos totoriai šeši istorijos šimtmečiai. Skaitys profesorius daktaras Adas Jakubauskas, Lietuvos totorių bendruomenių sąjungos pirmininkas. Iš tiesų labai džiugu, kad šiandieną tiek daug susirinko svečių. Aš norėčiau pataisyti mano mielą bičiulį Kęstutį ir pristatyti VŠI LDK atminties rūmai žmonės. Pirmiausia, Danielių Garbečką, kuris yra mūsų didelis bičiulis. Taip pat LDK karališkąją sąjungą, ponas sekretorius ir ponas kariuomenės draugiją. Taip pat visus sveikinu susirinkusius tautiečius ir visus geros dvaro žmonės, kurie susirinkote, paminėti iš tiesų labai svarbu mūsų bendruomenei įvykį. Paminėti auką žmogaus, kuris ant brangios gyvybės auką padėjo savo gyvybę. Iš tiesų tai labai svarbu yra. Vitalių Gorčių Zlaudinų, patys Marasovskį, kitus apšvietaliai, ant kurio
dzisiaj, aby być na tej uroczystości z nami razem. Dziękuję bardzo. Mūsų atminimas yra ne tiktai Lietuvos mastu, bet taip pat mes labai laimingi, kad atvyko Aleksandro Tuvat Moranausko giminaičiai gyvenantis Londone, Aleksas Vilčinskas ir ponai Vasotskiai, kurie gyvena Londone ir rado laiko iš tiesų atvykti ir pagerbti savo giminaitį. Tai ačiū gerbiamas Aleksai, ačiū Vilčinkui vardu laisvu, stalėti šią šansą užsiimžiūrėšti. Atsiprašau, gerbama Jolanta, kiek aš turiu laiko? 10 minučių. Per 10 minučių tikrai labai sunku jūs pakalbėti, nes mano darbas yra sakyti paskaitas studentams, akademinės paskaitas, kad pabandysiu labai glaustai. Iš tiesų, šiandien minime labai reikšmingą jubiliejų. 620 metų, kai Lietuvoje apsigyveno Totoriai, kunigaikščio Vytauto Didžiojo laikais. Bet mėly kolegos, aš noriu prisiminti tos gražius laikus, kada pirmieji totoriai atsirado Lietuvoje aplamai. Ir lenkų istorikas Krikovskis kalba, kad pirmieji totoriai atsirado, atėjo į Lietuvą dar 1319-20 metais ir atėjo pagalbą kunigaikščiui Gediminui kariauti su kryžiuočiais. Labai gaila, kad mes nežinome tolesnio jų likimo, nes kaip man tai atrodo, kad tie pirmieji totoriai, kurie čia įsikūrė Lietuvos didžiojoje kunigaikštystėje, jie ištirpo, jie asimiliavosi, jie pamėgino papildę lietuvių, lenkų ir baltarusių tautas. Ir tokiu būdu mes prarastų žinių apie jų neturime. Tuo tarpu kita totorių pareiga, kas atsirado valdant kunigaikščiui Algirdui. Truputėlį daugiau žinių apie jūs skaitome, bet iš tiesų mes save skaitome palikonėmis tų totorių, kurie įsikūrė čia valdo didžiajam kunigaikščiui Vytautui. Tai yra 1397. Galbūt galima truputėlį daryti cezūrą laiko į 6 metus, į 5 metus, nes iš tiesų tie kontaktai su Lietuvos didžiajam kunigaikštyste buvo pritampus. Kokį būtų atsikūrė čia pirmieji totoriai? Taigi labai, labai trumpas prozaiškas mano tos suvokimas, kad tuo metu nuverstasi savo valdos komisijos atvyko su savo šalininkais čia į LDK, prašyti didžiojo kunigaikščio Vytauto paramos, sugrįžti į sostą, o mainais pasiūlęs savo paramą kovoje su kryžiuočiais. Ką iš principo ir padarė vėliau jo sūnus Valantinas, dalyvaudamas Žalgirio mūšyje, tai yra po 14 metų, Liepos 15 dieną, 1420 metų, ir beje, čia yra specialistų, kurie geriau žmonės išmano Žalgirio mūšio tematiką. Yra gerbamas Pacūnas, karo istorikas, kuris iš tiesų šitą temą išmano daugiau negu aš. Bet aš tik labai trumpai paminėsiu. Mūšis prasidėjo dabar rengvosios kavalerijos ataka, iš tiesų buvo ištirinėtos kultovės, Vytauto atsitraukimo taktika iš mūšio lauko, dabar taktika atsitraukimas ir paskui smūgius išsklaidžius priešininkų gretas. Ir čia jau įdomu labai kampa, dėl pralaimėto mūšio kryžiuočiai kaltino lietuvius, kad jų gretose buvo 30 tūkstančių saracėnų, tai totorių. Tuo tarpu lenkų istorikas Dlugošas tą skaičių sumažino iki 300. Kur yra tiesa, mes ko gero nelabai žinome, bet gerbiamas Aleksas gal mane pataisys. Man teko skaityti istoriniuose dokumentuose, kad caraitis su Valantino Žalgirio mūšio dalyvius Žalgirio mūšio lauką atvedė dvi ordos. Tai galima skaityti, kad tai ten dalyvavo iš mūsų keletas tūkstančių totorių Ukrainijos, Žalgirio mūšio pavaikymo mūšis. Na, be jokios abejonės labai labai svarbu, kad mūsų totoriai LDK įsikūrė labai tvirtai ir praktiškai tuos 620 metų, kai mes čia gyvename, mes jaučiame save šitos žemės patriotais, autochtonais ir praktiškai aš pasakysiu, vieną tokią labai galbūt įdomią frazę, nes iš tiesų, kada dirbo archyvose, skaičiau istorinės knygas, man tokia mintis, kad ko gero Lietuvos totoriai tai yra vienintelė tautinė bendruomenė Lietuvoje, kuri be išimties dalyvavo visose
karuose, kuriuos vedė LDK ir Lenkijos karūna, Lenkijos karalystė, ir visose sukilimuose. Tai mūsų protėviai iš tiesų labai gausiai palaistė šitą žemę savo draugijų ir netgi prarasdami savo dvarus, savo žemės, būdami represuojami, jie dalyvavo sukilimuose. Tai iš tiesų kalba apie mūsų tautą, kaip apie tautą, kuri įsiliejo organiškai į šitą valstybę, Lietuvos didžiąją kunigaikštystę ir vėliau Lietuvos Respubliką. Aš norėčiau paminėti labai trumpai, kad čia įsikūrė žinomai mano barinų plano kontrato gyvininkai. Analizuojant pačią aukso ordos teritoriją, galima sutikti kai kurias gentis, kai kurias tas giminės ir Kazachstane, ir Mongolijoje, ir Kirgizijoje. Tai reiškia, pirmieji totoriai atvyko iš pačiosios aukso ordos. Vėlesni totoriai, kurie čia atsikūrė jau 16-17 amžiuje, jie kėlėsi čia iš Krymo chanato. Ir čia turbūt Lietuva buvo ta vieta, kur totoriai, atsirado totorius subetmosas, toksai Lietuvos totoriai, kurie yra palikonius tų būtent totorių, kurie atsikėlė čia dar prieš 600 metų ir vėliau. Na, be jokios abejonės mums labai svarbus yra Vilniaus miestas, Trakų miestas, kadangi Trakai organiškai yra mūsų vieta, totoriai savo jau pusęsavio pilis, totoriai savo salos pilį, matytų Paryžiuje asmens sargybą. Na ir be jokios abejonės, labai ko gero svarbi vieta dabar, tai yra Nemėžio kaimas, kur buvo Vytauto didžiojo vasaros rezidencija. Na, nepamirškime, aš labai trumpą tokią apžvalgėlę padarysiu, nepamirškime mūsų totorių dalyvavusių Napoleono kompanijoje važinėjai Maskvą. Nes iš pradžių Vilniaus mečetėje beje buvo totorių kreipimasis į savo tautiečius, naudojant brangią tėvynę, suformuoti kultą, bet totorių deja nebuvo labai daug. Ir dėl to pavyko suformuoti tik eskadroną, kuris buvo priimtas prie jo vienybės gvardijos. Ir tas eskadronas praktiškai savo priesaikas nesulaužė, jis pasiekė Maskvą ir paskui jisai atsidūrė Paryžiuje. Kitaip tarp Napoleonas praktiškai atsisakė sosto ir dabar jis sugrįžo atgal į Lietuvą ir į Lenkiją. Tai yra įdomus faktas, kuriomis apie totorių ištikimybę savo tautam žodžiui, savo priesaikai. Tai ko gero mūsų tautą labai charakterizuoja. Be jokios abejonės labai svarbu, bet totoriai Lietuvos gyvena ne tik Lietuvoje, bet gyvena taip pat Baltarusijoje ir Lenkijoje. Aš galiu pasakyti, jeigu Lietuvoje gyvena apie 3000, gal 3600, Lenkijoje gyvena labai panašus skaičius, tai Baltarusijoje totoriai gyvena apie 6000 žmonių. Taigi, tokiu susidedant aritmetiškai bendros sumai išėjimų kažkur apie 12000, tai visiškai neblogai mūsų tauta atrodo. Man teko analizuoti duomenis, kurie buvo 20 amžiaus pradžioje ir dabar aš jau gretinau, aišku, mūsų skaičius buvo labai panašus, bet tuomet buvo skaičius tas, kad mūsų bendruomenė gyveno uždarą gyvenimą. Praktiškai nebuvo mišinių šeimų, tai gyveno uždarą gyvenimą. Dabar mes gyvenam globalizacijos sąlygomis, sienos yra atviros, vyksta pakankamai didelė migracija ir ne tik tai senoji migrantų karta, kuri apsistojo Didžiojoje Britanijoje, Jungtinės Amerikos valstijose ar Australijoje, bet taip pat ir totoriai, kurie išvažiavo iš Lietuvos, dar Lietuvai net neįsijungus į Europos Sąjungą. Tai tokių pavyzdžių mes turime pakankamai daug. Na, be jokios abejonės labai svarbu, kad totoriai veikia totorių telkinyje, kuri žadino tautą, veikia Vilniuje. Vilnius mums yra labai svarbus miestas. Nežiūrint tai, kad Vilnius prieš tai buvo okupuotas Frankų, ten veikia labai solidi draugija, totorių kultūros draugija, kurioje vadovavo Olegas Kačinskis, jo brolis Leonas Kačinskis, buvo įkurtas muziejus, kuriam vadovavo Vaclovas Kašikavičius, taip pat ten buvo įsteigtas muziejus, archyvas, biblioteka. Deja, 45 metais viso to mes nedarome, iš tiesų buvo labai turtingi fondai, viskas buvo prarasta ir dabar mūsų, ko gero, kartos žmonėms yra svarbu
atstatyti bent kažkiek tai kažkokią dalyką į Vilnių įkurti muziejų. Tai yra mūsų paprasčiausiai užduotis, nes tai yra labai svarbu pristatant mūsų bendruomenę. Mūsų totoriai, mėly kolegos, mėly susirinkusieji veikia ne tik tai Lietuvoje, ne tik tai Lenkijoje, bet taip pat 1918 metais, kada susidarė aplinkybės Krymo totoriams įkurti savo valstybę iš Lietuvos, Lenkijos ir tuometinės Baltarusijos teritorijos, išvyko į Krymą apie 2000 žmonių. Ir generolas Motiejus Sutkevičius, tapo Krymo ministro pirmininku. Teisininkas Aleksandras Antonovičius tapo teisingumo ministru. Olgas Kačinskis teisingumo ministru, viceministru. Leonas Kačinskis tapo parlamento kanceliarijos direktoriumi. Mes matome, kad geriausi protai išvyko padėti savo gimtainiams, savo tikėjimo broliams, su ta viltimi, kad bus atstatyta nepriklausoma Krymo valstybė. Ir matė šansai buvo pas Krymo totorius, nes Krymo totorių valstybė nepriklausoma sustavo virš 100 dienų. Ir nepatikėsite, jie turėjo visiškai geros šansus būti pripažintais tarptautinės bendruomenės, nes juos pripažino, kurie buvo pasiruošę pripažinti Vokietiją. Ir jie turėjo labai gerus šansus patekti į Versalio taikos derybas, bet labai vėliau pasibaigė visos katastrofa. Ir praktiškai iš Krymo totoriai 44 metais buvo ištremti. Dėl to nukentėjo Olgas Kačinskis, buvo sušaudytas dėl savo veiklos Kryme. Jis 42 metais deja buvo nušaudytas. Leonas Kačinskis buvo sušaudytas Gestapo. Mes matome, kad okupantai paliko vienodą pėdsaką mūsų tautos istorijoje. Tiek rudėjai, tiek raudonieji. Mūsų gimsių Jokūbas Šinkevičius buvo priverstas emigruoti iš pradžių į Egiptą, o paskui į Jungtines Amerikos valstijas. Tačiau labai įdomus faktas. Mūsų gimsių Jokūbas Šinkevičius išgelbsti 200 Vilniaus inteligentų. Su jo pagalba iš Vilniaus išvažiuoja šviesiausią Vilniaus progą. Ir galbūt mėly susirinkusiai, nedažnai surasime žmogų, kuris išgelbsti visą tautą. Jokūbas Šinkevičius išgelbėjo Karaimus nuo sunaikinimo. Karaimų bendruomenė nuo sunaikinimo, jisai važinėjo į Berlyną ir jo dėka praktiškai šitą bendruomenę buvo išgelbėta. Na, be jokios abejonės, antrasis pasaulinis karas buvo didelė katastrofa Lietuvos totorių bendruomenei. Kaip sakiau, didieji protėviai žuvo, arba buvo priversti išvažiuoti į emigraciją. Ir labai gaila, bet visas pokaris buvo toksai neaktyvus. Mes iš tiesų galvojame, jeigu sovietinė santvarka dar bus 50 metų, tai vargu ar Lietuvoje totoriai galės išlikti. Bet ačiū Dievui, atėjo atgimimas ir mes turime visas galimybes vystytis. Bet čia vėl noriu padaryti tokią mažą remarką. Jeigu sovietinės laikais veikusi vienintelė žvaigždžių mečetė ir metinės šventes susirinkdavo žmonės, tai nebūdavo nukristi obrę, žmogus vaikas tą tikriausiai atsimenu. Dabar, kada mes turim tikėjimo laisvę, labai sunku kitą kartą prisikviesti žmonės. Tai yra, įvyko paradoksas. Draudžiamas vaisius buvo saldus, kada yra laisvė, žmonės labai sunku prisikviesti. Ir iš tiesų, norėčiau padėkoti žmonėms, kurie dabar veikia ir bando gaivinti arba stengiasi gaivinti mūsų bendruomenę. Mūsų Romas Jakubauskas, kuris yra mūsų šiandieną iš tiesų labai daug nuveikė, kad mūsų vardas būtų sugražintas, mūsų religija pripažinta Lietuvoje. Taip pat aš norėčiau prisiminti iš visos aplinkybės docentą Romualdą Makarecką, kuris labai ilgą laikotarpį buvo Lietuvos, jisai kūrė Lietuvos totorių bendruomenių sąjungą, jisai buvo pirmasis pirmininkas. Jo iniciatyva buvo įkurtas įsteigtas laikraštis Lietuvos totoriai, kuris jau 22 metus be pertraukos leidžiamas. Prisiminti gerbiamą docentą Joną Rizonavičių, kuris taip pat 60 metų vadovavo Lietuvos totorių bendruomenių sąjungai. Prisiminti kitus žmonės, kurie daug savo energijos ir sveikatos atidavė mūsų bendruomenės labui. Kažkas pajuokavo, kad mūsų laikraščio
redakcija, Lietuvos totoriai, tai nėra laikraščio redakcija, o tai yra mokslo taryba, nes visi žmonės, kurie užimti redakciją, turi mokslus laipsnius, tai iš tiesų labai toks retas, unikalus dalykas. Ir aš norėčiau pasidžiaugti, ko gero, kad jeigu pokaris ir visas laikotarpis, kuris buvo mums nelabai nekintęs, nes buvo naikinamos kapinės, granamos medžiagės, abortaromos medžiagės, to pat istorijos su Kauno medžiaga, tai šiandieną mes iš mūsų bendruomenės turime 12 mokslo daktarų. Mūsų Lietuva yra 3000, iš tiesų didelis skaičius ir mūsų tauta, iš tiesų jaunimas siekia išsilavinimo. Ir aš taip matau, kad jaunimas, kuris siekia aukštojo mokslo, yra, na, yra tas pats vidurkis kaip ir bendrai Lietuvoje, o galbūt ir šiek tiek aukščiau. Taigi, labai trumpindamas savo kalbą, dar porą minučių jūsų paprašysiu, be jokios abejonės turėčiau prisiminti iš visos ateities Konstantiną Kairašavskį, kuris prisidėjo, kuris buvo pirmasis atkurtos, tada tai vadinosi Lietuvos totorių kultūros draugija. Jis buvo pirmininkas ir iš tiesų labai daug nuveikė populiarindamas mūsų bendruomenę iš nebūties, nes jis buvo žurnalistas, jis buvo žinomas Lietuvos žurnalistas, jis rašė gimimo savaitraštį, jis buvo radijo laidų vedėjas. Taigi, susiklošius aplinkybėms, mūsų bendruomenė vystosi iš tiesų ir aš labai džiaugiuosi, mes išleidome knygą, Gediminas Sutinovas ir Stanislovas Sutinovas, mano bendraautoriai, Gediminas Sutinovas, beje, aš noriu padėkoti, kad 20 metų vadovauja laikraščio Lietuvos autoriai. Mes išleidome dokumentinį filmą Burzainį Lietuvos žemėje. Taip pat mūsų bendruomenė domisi kitos televizijos, kurios daro reportažus arba dokumentinius filmus. Tai teikia vilties, kad mūsų bendruomenė išliks ir tame globaliame 21 amžiuje. Žinote, aš galvoju, kad mes Lietuvoje galėtume tarnauti tam tikrų pavyzdžių likusiai Europai, parodyti dabar šiais neramiais laikais, kada vyksta labai didelis tarp kultūrinis, tarp kultūrinis nesusikalbėjimas, parodyti savo patirtį iš LDK laikų ir parodyti, kad mes čia Lietuvoje labai gražiai sugyvenam, krikščionys ir musulmonai. Ir tai yra labai svarbu. Aš manau, kad mes Raižiuose padarėm paminklą Vytauto didžiajam, tai buvo 2010 metų birželio 26 diena. Mes padarėm tą paminklą, pašventinom mūsų muftijus ir Kaišiadorių vyskupas. Ir patikėkite manimi, kad nuotrauka, kurioje ėjo apsikabinę, broliškai apsikabinę muftijus Romas Jokubauskas ir Kaišiadorių vyskupas Matulaitis, jinai apskriejo labai daugelį Europos institucijų, nes mūsų parlamentarai tą nuotrauką paprasčiausiai išgražavo Europoje ir parodė apie mūsų Lietuvos tolerantiškumą, toleranciją gyvenančiai tautų. Ir čia jau baigdamas savo pasisakymą, negaliu nepaminėti garbių Motiejaus ir Simo Jokubauskų pavardžių. Iš tiesų, šitie du broliai labai daug prisidėjo į amžiną tautorių atmintį. Tai visų pirma amžiną buvusias arba senasis arba neegzistuojančias kapinės, apie kurias jau dabar niekada neturi žinių. Ir ten visur Motiejus ir Simas pastatė paminklus. Ir beje, prieš porą savaičių parkas atidarė Motiejus ir Simas, tai dar pačiasi ir Motiejus ir Simas Jokubauskai taip pat įmūrijo grindinį lentą. Ir šiandieną ant namo Puodžių gatvėje 14, taip pat Motiejus ir Simas Jokubauskų darbas taip pat yra. Aš norėčiau padėkoti Lietuvos gyventojų genocido rezistencijos centrui iš tiesų už tai, kad įamžinta atmintis Aleksandro Dugan Pranausko, žmogaus, jauno žmogaus Lietuvos patriotų, kuris padėjo savo gyvybę Lietuvos aukuro, Lietuvos laisvės aukuro. Taip pat šiandien atidarant lentą, iškilmėse dalyvavo Lietuvos Respublikos Seimo pirmininkas Viktoras Pranckietis. Iš tiesų labai didelis ačiū, nes mes iš tiesų jaučiame Lietuvos Respublikos politiką tautinių mažumų atžvilgių ir ypatingai tautorių atžvilgių ir aš manau, kad tai turi didelę prasmę.
Taigi, atsiprašau labai, jeigu aš galiu pirmiausia, kaip Lietuvos totorių bendruomenės sąjungos pirmininkas, apgaliu vieną sekundę. Atsiprašau iš susijaudinimo, aš labai taip pat norėčiau padėkoti Kęstučiui Zenonašui Šafranavičiui ir jo komandai, kurie šiandieną priima mus. Ačiū, Kęstuti, už tavo didelį darbą. Ačiū, Kęstučiui. Ir mūsų yra mūsų sponsorius, Danielius Mokulavičius, kurio dėka iš tiesų prikelti raižiai. Gerbiamas Danieliau, ačiū labai jums iš jūsų paramą, gerą širdį, ačiū labai. Тачу, наверное, все параллельно, как и для Кауна.
praktiškai sukilimas įvyko, nu, kariuomenės dalinių mes neturėjome, nes savaime aišku, po okupacijos 43 metais, tapus Lietuvos kariuomenė bent dalį karinių dalinių 29 korpusą, jis atsidūrė aplink Vilnių, ten buvo išdėstyti Varėna. Tai čia mes turėjome daugiausiai pagrindę Civitas ir žinoma, jiems praktiškai reikėjo stoti į kovą su okupantu. Šiaip reikia pasakyti, kad iki 41 metų sovietinės pajėgos Lietuvos buvo nemažos. Jeigu mes pasižiūrėsime į 28 šaulių divizijos, kuris yra 11 brigados šaulių pagrindų, aukštoje Panemunėje stovėjo artilerijos pulkai. Mieste įsidėstė kokia 6 forte, 11 armijos štabas. Toliau pirmas NKVD, pulkas žinoma, jis nepilnas, vienas batalionas buvo pietiniai daliai, kitas vėl nuo kalno. Tačiau tam tikra dalis, jeigu mes pasakysime, ir ką aš išvardinau, čia žinoma, ne visus dalinius, jeigu mes įsidėsime, jie ne visi pilnai buvo, daugiau už kalno. Tačiau praktiškai tai vis tiek apie 5-6 tūkstančiai ginkluotų vyrų su karinė, ypatingai karinė technikos buvo Kaune daug. Praktiškai grįžti su sukilimui buvo gan tikrai drąsus žingsnis. Ir kada birželio 22 dieną prasidėjo sukilimas Kaune, būtent pirmieji, jau birželio 22 dieną, 8 valandą, praktiškai senamiesi Daugavos gatvėje, buvo užimta pirma policijos nuovada ir tai prasidėjo banga, sakykim, savotiškai sukilimo kino senamiesi centro. Aš noriu nulenkti kitų, žinoma, grupuočių sukilėlių, kurias pradėjo kitose taškose, aš kaip pasakysiu, vėliau kurias buvo. Noriu pasakyti, kad vis dėlto pradžią davė senamiesčių centrą. Reikia pasakyti, kad jau 17 valandą buvo užimta prezidentūra. Nors prie jūsų mūšių jau kažkaip tokių nebuvo, tačiau simbolis buvo labai svarbus. Ir dar vienas svarbus momentas. Ta diena įvyko labai svarbi operacija tai, kad buvo partizanai perėmė visus sanitarinius automobilius į savo rankas. Praktiškai, kiek jau žinoma, pirmas vienas automobilis, tinduos lengvavadystės, ar ten su kažkokiu tai kitais grupuotė žmonių. Visa kita, papuolėjo nuostabų sanitariniai automobiliai, tapo milžiniško pagalbininkų, per kuriais buvo pervežinami ne tik sužeistėjai, bet ir taip pat ginkluotė, šaudmenys, kuri buvo labai reikalinga tiem daliniam, kurie nebėdavo sukilėlių, kurie neturėjo ginklų. Ir turiu minti, kad jau birželio 23.09 valandą 28 minutės užėmus radiofoną 20 žmonių, Žaliakalnio 20, Vydūno alėjos, geležinkelio stotis, Šančių, Klijampolės, Spredos, Aukštosios Panemunės, Petrašiūnų. Tai iš tikrųjų stambios grupuotės ir iš kurių reikėtų Aleksoto užrašau paminėti, kurios iš tikrųjų pradėjo kovas su priešu. Kur pagrindas, sakytume, sukilimo pagrindė buvo? Pagrindė buvo pradinga mintis, tai yra tai, kad pirma išprovokuoti priešą, susprogdinti tiltus. Jeigu kas pasakys, tai buvo pradingai galvota, ar tai praktiškai visas sukilimas ir paskaitysi, lyg tai atrodo, kad ne visi. Jis vyko vadovaujant, sakykime, kažkas tai vadovavo, ar taip kaotiškai, nieko panašaus. Kai kai pradėti dėti viską vieną prie vieno, jis tiesiog įdomiai gaunas. Matas, greičiausiai, žinoma, karinių vadų mes neturėjome, visi kariniai vadai nebūtų čia. Reikėtų pasakyti tai, kad galbūt civiliai, o tai mūsų galbūt, sakykime, tų civilių irgi taip pat nelabai ypatingai mes iš šitų kirjų turėjome, tai galbūt reikėtų iš jų paminėti galbūt Kristijėjų į Lacho centrą Kaune, tai turbūt reikėtų inžinierių pulkininką Jozą Vėbrą ir ypatingai inžinierių Adolfą Damušį. Tai buvo be abejo ir Leonas Propalianis, ir studentų koalicijos pirmininkas Kadipas Žukauskas Narutis, tačiau ypatingai žinant charakterį ir išradingumą ir nuopelnus karybos srityje Juozo Vėbras, tai savaime aišku, matos greičiausiai turbūt tas vadovavimas. Kad daug nešnekėtų, norėčiau pasakyti blogo. Pirmiausia, galbūt reikėtų paminėti birželio 23 dieną, tai yra 15 valandą, karo lakūno atsargos leitenanto Jono Čankaičio būrys kartu su linksmadvario būriu, atsargos majoro karo lakūno Jeronimo Kavolio, būtent atidengė ugnį į
tiltą į Alkimus, kur dabar irgi dabar stovi, tai žinoma, jau susporkintas naujas pastatytas yra sovietinis, turime irgi buvoti ten tavo laikas buvo ar teisingai pasirinkta, teisingai buvo pats pagrindinis tiltas. Be jo, Kaune jau vyko šiame plane evakuacijos karinio dalinio judėjimas buvo didelis, bet tai dar, sakykime, kažkokia buvo savotiška, bet kažkokia galima sakyti tvarka. Kada buvo atitekta, visi prasidėjo apšaudimas sovietinės technikos į pėstininkų kolonos, tada, žinoma, sustojo jos visas judėjimas ir buvo atveikta dėmesis į šitos vyrus, kuris buvo visai nedidelė grupė, keliasdešimties žmonių galvoti. Tuo tarpu čia Kaune jų nebuvo. Jie, žinoma, nebuvo nors visas kovinės technikos, kurį čia buvo būtent pas raudonarmiečius. Reikia ne vien minėti kraupias šito žaidynės, prasidėjusias vokiečiams įžengus į Kauną, kurias metė juodą šešėlį ant Tauraus vykdyto Kauno gyventojų žygdarbio. Reikėtų neužmiršti tų gimnazistų, inžinierių, gydytojų, darbininkų, kariškių, kitų inteligentijos atstovų, kurie aukojo savo gyvybės nežinodami ir nenujausdami savo likimą, kuris dar nuskriaus prasidėjus rudojo šūs ir raudonosios meškos okupacijai. Reikalinga praktiškai, ypač kaip pasižiūrėjau, gyvi miesto gynybos analizacija, analizė, atsiprašau, iš karinės pusės. Nėra, nes aš jau pasižiūrėjau, nėra, nes jinai labai įdomi yra. Ir aš dar kartą sakau, iš vienos pusės kai kam pasirodys, kad tai buvo chaotiška. Praktiškai to chaotizmo labai mažai. Viskas buvo suderinta ypatingai birželio 23. 20 metų, sakykime, buvo gan sudėtinga 23. Mes matome tikrai gan... Mes visi buvom ten prie Podžių Betlėjų, kur
namą, kuriam jis gyveno. Ir tada ten nebuvo progos apie jį nieko pasakyti. Trumpai įžanga, bet atrodo dėdė. Dėdė Aleksandras gimė Kaune, Gardino 21 numeryje, bet dabar, reiškia, tas pats namas dabar yra 14. Jis gimė 22 metų spalio 7 dieną. Taip yra įmetinės kitus atveju. Tam dame gyveno jo tėvai, Motiejus ir Zofija, Baranauskai, tai aišku mano seneliai. Ir jų vaikai, kur vyriausias buvo Jonas, čia yra nuotrauka, ten aš matau iš čia, tai yra nuotrauka šeimos grupės, tai ten visi yra. Vyriausias buvo Jonas, paskui buvo Stepanas, kurio tai nuotraukai nėra. Mano teta Marytė, Elena, tai mano būsimoji mama. Ir dar jauniausia sesuo, tai buvo Tamara, tai buvo mano pusbrolio čia mama. Šiandien, aišku, prisimenam Aleksandro žuvimą. Jis įvyko kaip tik birželio 23 dieną, 41 metų, per kurias dabar labai vaizdžiai girdėjom. Ir turiu pasakyti, kad pagaliau šiandien, po pono Pociūno kalbos, supratau, kaip ta mirtis galėjo įvykti. Nes aš kažkaip visai kitaip vaizdavau, kad mano tėtė vienas ten, jachtų pekėlė tą vėliavą, kažkas įdušūrė, kad aišku, dabar buvo kovas, mieste vyko kovas. Taip, kad visai kitaip dabar aš suprantu jo mirtinį anksčiau. Jis buvo, kaip matom, labai didelis Lietuvos patriotas. Jis buvo taip pat tuo metu jūrų skautas, todėl jachtklubas, nes kiek aš suprantu, jachtklubai buvo skautų buveinė. Tai, kad ta diena 23, kuri dabar suprantu buvo viena iš aktyviausių dienų sukėlimų, jis nuėjo į jachtklubą, spalvę ir ją kėlė. Tuo metu jis buvo nušautas. Gal dar pašautas, kad jis žuvo ne vietoj, kiek aš noriu. Bet netrukus jis mirė nuo žaizdų. Buvo palaidotas totorių kapinėse, kurios buvo šalia mečetės. Mečetė dar išliko, kapinio aišku nebėra. Šeima tada pastatė jam labai gražų paminklą, kurį jis nežinau, aš čia paroda yra, bet aš turiu nuotrauką, jūs jas nematysite, tikrai jau labai pasistengė, reiškia buvo architektas pasamdytas, padarė projektą, buvo skulptorius pasamdytas taip pat dėl to, kad jo yra portas. Taip, kad jie aiškiai, jų šeima, bet aš manau, kad kiti jį labai gerbė už tą jo užimtą. Taip, buvo paminklas pastatytas čia prieš tos ir tada buvo miesto kapinės. Kai kas iš šitų bučino, aš faktiškai nežinau, visi mes pagal tėvų pavardes. Bet esam trys, Aleksandras buvo Baranauskas sūnėnai, visi gyvenam Jungtinėj karalystėj, neaišku, ar kas iš mūsų grįžė į Lietuvą, ar gal dar grįžo. Ir šiandien prisimenam savo dėdę. Ačiū jums atėti. Savi tarp savų. Krymo totoriai Kaune 1945, 1957. Pranešimas skaitys profesorius daktaras Asija Vakutė.
Gerbėjai, visų pirma, turiu atsiprašyti už savo postrinusinę visada kalbėjimą, kaip išėjau atsisakyti šiandien ateitį tokio renginio, aš niekaip negalėjau, taigi atsiprašau. Aš taip pat kalbėsiu apie savo šeimos istoriją ir rekonstruosiu mūsų gyvenimo kalbą. Mūsų tėvas, mano sesuo taip pat sakė, todėl kalbu mūsų. Mūsų tėvas, leitenantas Abetas, baigė antrą pasaulinį karą Ukrainoje. Kariavo nuo pirmos iki paskutinės dienos. Kryme laukė jaunų žmona Mirija, tėvas, mažamečiai broliai. Tačiau nėra Krymo, nėra kaimų Urkusta, tėvo brolio, tik iš ausies į ausį. Šnipždėjo pažįstami totoriai, kad ten toli Uzbekijai, Kazachijai išvežė visus gyvulinėse vagonuose, daug mirė kelyje. Draugai patarė važiuoti į Lietuvą. Krymo totoriais Lietuvoje sovietų valdžia nesidomėjo. Užtekdavo kitų draugų, brangai lietuviškus buržuazinius nacionalistus vežti ištisais statais stolypino vagonuose į priešingą Uzbekijos kryptį. Baugu buvo keltis į pažįstamą kraštą, tačiau draugai supažindino su jaunute ukrainiete, kuri ką tik grįžo iš vokiečių lagerio. Draugavo savaitę, po savaitės. Po savaitės susitikę ir gyveno ilgiausiai ir labai laimingai gyvenimo Kaune. Kaune rado darbą, vėliau gavo kambarį augino dukras ir ieškojo savus. Pradžioje, paauglystė, palaipsniui susikūrė labai nedidelė Kauno Krymo totorių bendrija, draugija, kompanija. Tai buvo dvi šeimos. Trys moterys su šeimomis, arba gydytojos, kurios buvo atsiųstos į Kauną, vietoj išvežtos Lietuvos inteligentijos. Vienas statybininkas inžinierius, kuris statė tiltą, Aleksotė. Ir man mūsų tėvas radio inžinierius, radio meistras. Bendrija gyveno ypatingai kukliai. Pabrėžti, kad vaikų mažų nebuvo šiose penkiose šeimose. Faktiškai to laikotarpio, apie kurį aš kalbu, gimiau tik aš. Vienintelis mažas vaikas. Kalbos mums nemokino. Tėvas labai saugojo mūsų gyvenimą, ramiam Kaune, labai bijojo išvežimo į Uzbekiją, todėl kad buvo įsakymas visus Krymo totorius perkelti į spec zoną. Tėvas vaikystėje sakė, jeigu jūs vadina čigonai, sakykit taip, jūs čigonai. Vadina žydai, sakykit taip, mes žydai. Ir tik žymiai vėliau supratau, kodėl jis kalbėjo apie mūsų kaimynus. Kaimynai lietuviai gyveno taip pat ypatingai tyliai. Ir dažnai tėvas sakė, nedažnai lietuvičias tėvas sakė, jie tokie pat kaip mes. Deja, tik universitete, būdavo jau suaugusi mergina, supratau, kodėl jie tokie kaip mes ir kodėl mes tokie kaip jie. Izoliacija ir propaganda buvo tokia, kad mes nežinojom nei apie savo istoriją, nei apie savo kaimynus, nei apie tą, kas vyko Lietuvoje iki mūsų atsiradimo čia, nei apie tą, kas vyko Kryme iki mūsų Dievo išvažiavimo iš to Krymo. Bendrija gyveno taip pat labai labai kukliai. Jie susitikdavo dažnai, padėdavo vieni kitiems, kepė čiburėkus, kalbėjo retoriškai, dainavo savo dainas. Kryme jie musulmonai svaigalų nevartojo, aišku, kare galo degtinės, bet taip ir nepriprato prie jos, degtinės šioje kampanijoje nebuvo. Visų mažos bendrijos narius vienijo karo tragedija. Šeimos ištremtos iš Krymo, nežinomi giminaičių likimai. Ir tik po ilgų metų, labai ilgų metų, mes sužinojom, kas vyko Kryme,
Gegužės 18.20. 1944 metų. Prieš Stalino mirtį prie mažytės bendrijos prisijungė Vesfilija, ne tos iškintojas, Vesfilija Sunienas Enviras, kuris pabėgo iš Uzbekijos ir pasiekė Lietuvą. Jis ir papasakojo, kaip iš Krymo deportavo artimuosius ir kaimynus, kas buvo Kryme tą dieną. Nuo gegužės 18 iki 20 32 tūkstančiai raudonarmiečių turėjo išvalyti Krymą nuo 200 tūkstančių Krymo tautų. Be išimčių išdavikų ir tėvynės priešų. Įsakymas tikslino vienai šeimai susiruošti skiriamas pusvalandis. Po Krymo išvadavimo nuo vokiečių gyventojai laukė kažkokių permainų. Tačiau neįsivaizdavo, kad jie bus tokie baisūs. Jau balandį ir gegužės pradžioje valdžia suėmė ir deportavo iš Krymo įvairių tautinių žmonių. Pragaras prasidėjo gegužės 18, kada mažas kaimelis, vakylės Enveras, buvo pažadintas naktį karinių mašinų šviesų ir motorų kaukimo. Iškankinta vaikų okupacijos, nedėktingai rankana kaimelį, drąsė mažiau nei valandą. Įeinama, karininkas su dviem kareiviais, išgąsdintai šeimai, liepdavo sulipti daiktus per 15 minučių. Maisto atsargų pažymos nebuvo, imti su savimi nebuvo. Kareiviai skubino mūšio šautuvų buožėmis, metė į mašinas moteris ir vaikus, atskirai vyrus. Senus ir silpnus sušaudydavo čia pat, prie namų. O išvalyti žmonės matė, kaip jų namus įsidažydavo plėšikai, raudonarmiečiai, armiečiai ir plėšė, apvogdavo drąskę šimtmečius šioje žemėje stovėjusius namus. Staugė palieka vėlinių gyvūnų, lojo šunės, buvo pragaras. Per dvi paras iš Krymo buvo deportuota 200 tūkstančių žmonių. Mašinos patarė, turėjo padaryti keletą reisų per naktį. Jie mašinos judėjo į geležinkelio stotį, labai gražių pavadinimų, Siūrėje, Alyvos. Į vagoną suplūsdavo po 150-170 žmonių. Žmonės stovėjo prisiglaudę vienas prie kito. Dvi savaitės iš Londono slinko į Vidurinę Aziją. Maitino kelyje labai lėtai. Vandens nebuvo, prasidėjo dizenterija, drūkys, visus kankino utėlės. Ir dar tokia detalė. Labai kentėjo musulmonės moterys. Gyvenusios moteris, kurios niekaip negalėjo naudotis skylė vagono kampelyje, todėl darydavo net iki pusės plyšimo. Kaip mes sužinojome vėliau, mūsų senelis žuvo šitam kelyje ir net nesustojus vagonui, jis buvo išmestas pro vagoną langą. Atvykę į Uzbekiją Krymo totoriai taip pat nebuvo laukiami šitame krašte. Tatarva lydėjo plyšikų. Tai atvežau išdavikų ir judų šlovė. Uzbekija buvo perpildyta įvairiausių tautų žmonėmis iš visos sąjungos buvusios. Truko maisto, truko apgyvendinimo vietos. Ir nuo bado ir vaikų, apie trečią dieną turime ir pirmais antrais deportacijos metais. 12 metų Krymo totoriai gyveno po komendanto valanda. Komendanto valanda buvo panaikinta tik po reabilitacijos. O reabilituota tauta buvo 1937 metais. Ir tik po 30 metų Krymo totoriams leido sugrįžti į tėvynę Krymą. Mūsų šeima, tėvo šeima, buvo išvežta iš pietų Krymo. Tačiau dėdė leido sugrįžti į šiaurės Krymą, į stepę Krymą, jis buvo sužmogus.
todėl leidžiame statyti namą 30 kvadratų. 15 kvadratų kiekvienam žmogui. Tačiau, kada 1957 metais buvo nuimtas kaltinimas išdavystė nuo tautos, išėjo mažoji Krymo totorių bendrija Kaune. Vis dėlto trys šeimos susiruošė ir išvažiavo į Uzbekiją pas savus, pas gimines. Liko dvi šeimos, mūsų šeima ir dar viena šeima. O įvairių tautų strategas Stalinas keletą metų stovėjo Kaune savo vardo ir Lenino vardo prospekte. Žalinai sesalėje niekada netapo niekieno vardu, ypatingai Stalino vardu. Stalinas stovėjo prie Vytauto parko ir kelis metus žiūrėjo į soborą už pakalinę sieną. Kaunas buvo prieš soborą. Laisvės alėja, liepos, žmonės, saulėlydis. O Stalinas simboliškai žiūrėjo tik į užpakalinę soborą sieną. Tačiau vieną dieną, tai yra naktį, vieną naktį, 4 valandą nakties, užgesintos šviesos, tamsa, užėsys, labai galingas bulduzerio užėsys, tėvas mus visus pažadino ir paprašė, ir mes atsimenu, aš puikiai atsimenu, stovėjom prie lango. O už lango vyko fejerija. Už galvos buvo tempiamas Stalinas, likimo ironija, į Totorių gatvę. Į Totorių gatvę, buvo kaip tik metalo gamyba, kur buvo, turbūt, utilizuotas šis gamybas. Mes stovėjom prie lango ir tėvas pasakė, jog rusų kalba buvo labai kukli, bet jis pasakė, labai grėsmingas žodis – satrapas. Turbūt jis pats nesuprato iki galo, ką reiškia šis žodis. Ir dar pasakė, atsiminkite, tu pasakokit savo vaikam. Savo vaikam mes papasakom, ir aš esu, o dabar turėjau galimybę pasidalinti su jumis gerbėjai. Ačiū už dėmesį. Pasisakys VŠI LDK atminties rūmų vadovas Danielis Vervačka. Sveiki, broliai, sveikos seserys. Totorių istorija. Globalizacijos ir asimiliacijos įtakoje
kad apie geras trečdalis, o gal net ir apie 40% Lietuvos tautorių kraujų turi ir netotoriškos išvaizdos asmenys, nes atliekant genealoginius tyrinėjimus, susidurime su mokyklomis faktais, kada žinome, kad turėjome kiekvienas po du senelius, po dvi močiutes, dar per porą kartų peršokus perėjus, jeigu 8-16, kaip taisyklė, kas 10-oje genealogijoje išlenda faktas. Santuoka su tautoriškų kraujo turinčiomis giminėmis. Taip kad net trejetas tūkstančių Lietuvoje yra, kurie ženkliai daugiau. Žinomas tokios giminės per paskutinius trejetą metų netekšos. Prasčiai Kelpšus tikrai žinome, Dalat Kelpšus, Dalatai, Dalatavičiai, Maslauskai, Aida, visą krūvą giminių tų pavardžių galėčiau vardinti. Tai geras sugyvenimo su mūsų bendroje nacijoje įvairių tautų ryšys, santuokos, keliu, perduodamas ir gerasis tas karingasis genas. Ištverminga tauta, kentėjusi daug ir daugelis supranta žmonių, kurie patyrinėja savo giminės istoriją ir atrasdami, susidurdami su faktu, kad tai su totorių tauta juos sieja jų genealogija. Krikštauja iš džiaugsmo čia praeina porą savaičių, gal Geršonų giminės žinojo taip pat, kad jie turi ir totorišką kraują. Genealoginiai ryšiai visą laiką jie buvo, jie vystėsi, jie plėtojosi. Mūsų Lietuvos istorikai nelabai tai akcentuoja ir į istoriją žiūri šiek tiek kitaip nei mes genealogijos tyrinėtojai. Norėčiau truputėlį akcentuoti per genealoginę prizmę, pasižiūrėti, kaip vyko, kaip totoriai atvyko, kaip jie pateko, sklandė gandai ir versijos, tavais įvyto to buvo, galbūt ir buvo, būdavo visų. Tačiau neužmirškime fakto, kad 1400 ir 1341 45 metais Lietuvos didžiojo kunigaikščio sosto užimtamas Gedimino sūnus Narimantas buvo vedęs Krymo chano Tochtamyšo dukrą, kuri krikštijosi ir turėjo vardą Mariją. Europinėje praktikoje yra žinoma tiek ir tai yra istorinė tiesa, kad jeigu iš svečiosios šalies nuotaka atitekėdavo į svetą, ne į savo kraštą, bet į marčias, atvykdavo jinai su savo sveta, nes su kuo nekalbėsiasi. Tai visi neperseniausius žinote tikriausiai paskutiniuosius italų giminės. Apie 50 italų giminių atkeliavo kartu su Bonos Kamoza, kada jinai tikėjo užimtų savo. Neužmirškime, kai Sofija Vytautaitė tikėjo už Vasilijaus pirmojo. Tai kunigaikščiai išreiškiai išvyko. Ir visa eilė lietuvių
greičiausiai daugiau atvyko su Grimo Hano Kochtanišo dukra, kaip vestuvinė palyda ir apsigyveno Lietuvoje, Lietuvos didžiojoje kunigaikštystėje. Lietuvos didžiosios kunigaikštystės istorinės kultūros paveldas tikrai yra labai didelė vertybė. Labai didelė vertybė turime mes, suprasdami vieni kitus, nes mūsų tiek vaikystė, tiek jaunystė kartu prabėgo mūsų tėvai, mūsų seneliai, mūsų protėviai. Bet visą reikia dalyvauti visuose mūšiuose kartu. Kaip ir kaimynystė gyveno kartu. 2010-ieji Žalgirio mūšis. Skaičiai čia buvo pasakyta, vienoje vietoje minima vokiečių, kad 30 tūkstančių lengvai papikintami Lietuvos didžiosios kunigaikštystės indėlį nurašė. Jie pareiškė, kad 300 totorių dalyvavo, bet jeigu kalba eina apie ordą, kaip kovinį kriminalį, tai jinai sudarydavo apie 2000 riterių, neskaitant grupuolės ir ginklanešių padalinių. Jeigu dvi ordos skaičiai iškabinti, na tikrai nemažiau yra 2000. Na, Raižiai 2010-ieji kartu su broliais, kartu su broliu Matu, kartu su broliu Motiejumi, kartu su Kulavičiumi ir visą kitą eilę pažįstamųjų. Sudalyvavome garbingame procese paminklo statyboje, jo atitinkime. Ir tam gimė mums idėja. Ir tos idėjos vienas iš pradininkų Lietuvos totorių bendruomenių sąjungos vadas, Jakubauskas vadas, labai gražiai kreipėsi. Susibūrus keletui bendraminčių Vilniuje 2011 metais įsteigėme kartu su Adu Jakubausku, kartu kaip totorių visos bendruomenės atstovų, viešą įstaigą Lietuvos didžiosios kunigaikštystės atminties rūmai. Todėl dabar norėčiau pakviesti mielą Adą, bet jis gyventi greitai prie manęs. Taigi, Lietuvos didžiosios kunigaikštystės atminties rūmų steigėjas, ir į pagalbą pakviesti Lietuvos didžiosios kunigaikštystės istorinės atminties organizacijų kanclerį Artūrą Giedraitį. Visi žinome puikiai šiandieną, šiandien priežastis didelė proga, didžiulė didvyriui atidengta prezidenta, giminė itin garsi Tuhan Baranovskijų istorijos tyrinėtojo, kurio darbais vadovaujantis ir surinkta medžiaga naudojant buvo parengtas žinomo taip pat totorių kilmės krikštonio Stanislovo Cetulevičiaus giminių gerbimas aprašymas apie totoriškas gimines. Mes taip pat naudojamės, taip kaip ir naudojasis totorių kilmės, istorikas žymusis, Herbas Šarkovskis, išleidęs grafas Severinas Ruskis. Ta proga, mes šiandieną kartu su atminties rūmų steigėjų norėtumėm įteikti keletą apdovanojimų ir parodyti, kad mes visi esame kartu nepriklausomi nuo dievulio išpažinimo būdo.
pirmoje eilėje apdovanojamas Švento Jurgio Lietuvos globėjo ordinu numeris 4 profesorius Adas Vadas Jakubauskas. Lietuvos didžiosios kunigaikštystės Švento Jurgio
kurie dabar atkriausiam pakatomai, kurie LDK įstarbės atminties organizacijų kancleriai, Artūrai Bendraičiui, Dėkėma Šimtėlį, Gerdamai, Gerdamas. Gerdamas, Gerdamas, prašau. Gimiau Raukų, Alytaus rajone, netoli Raižių,
kur didelė bendruomenė buvo ir yra šiuo metu. Ir kai 2010 metais atidarė Vytautui didžiajam paminklą Raižių kaime, tai buvo didžiulis džiaugsmas man ir mūsų tėviškienams, kad jie pagerbė tą, kuris leido apsigyventi mūsų Lietuvoje. Ir ten jie parodė savo išlaikytą per atidarymą, savo išlaikytą totorišką savastį. Tuo jie papildo ir mūsų Lietuvos kultūrą. Jie visada su Lietuva. Vykstant partizaniniam karui 43-53 metais totoriai mūsų krašto, ten būtent Raižių kaimo ypatingai rėmė partizanus. Jie buvo pavyzdingi daržininkai, amatininkai ir mano tėvai, ir kiti mano kaimynai labai gerų žodžių apie jūs atsiliepė. Ir tai malonu. Ir dabar aš tada draugavau mokykloje, tėviškėje ir šiuo metu draugauju su jūsų bendruomenės nariais, su Razvanavičių šeima, su Lakulavičių šeima. Ir kai parašiau knygelį apie savo prisiminimus gyvenimo, tai išleidžiant Danielius rėmė tos knygelės išleidimą ir taip mes visą laiką bendraujame. Taigi jums garbė būti Lietuvoje, jums sėkmės Lietuvoje ir toliau tegyvuoja jūsų maža tauta Lietuvoje ir tegyvuoja mūsų nepriklausoma Lietuva. Totorių liaudės daina Pačio Narda Kastanė, Kaštonai Sopo. Thank you.
ačiū Jums labai, Jūs nuostabi publika, tikrai. Kavos puodelį arbatą į salę priešais jūs pabendrausite.